viešinimas, kas savaitė. Kas tai padarė? Nesvarbu, kokią partiją. Na, bet kokiu atveju čia daug buvo tokių užuominų strėlių į Teodoro pusę. Ir Teodoro, būtent į jūsų gilinamos pozicijos. Galbūt matau, kad jūs nenustiksit atsakyti, turbūt. Bet dar vienas klausimas. Ar visą laiką Lietuvoje reikia kažkokį tai atsuras tarpininką? Va, ten yra, per kurį lyg tai būtų galima tiesiai žaisti be tų privačių fondų, iš vienos pusės ir mokesčiai surinkami valstybės, ten sodra, nu visada atsiranda kažkur tai tokia tarpinė grandis, ir kuri ten kyla kiekvieną kartą daug labai klausų. Ta, kaip dabar prie stalo čia išsakyti. Tai tarpininkas tarp dirbančiosios kartos ir pensininkų kartos vis tiek turi būti, arba tai sodra, arba na, dalinai fondai, dalinai sodra, visi. Bet kodėl tarpininko sodra negali būti pati? Aš man, ne, man tai, šito nesuprantu. Ne, tai taip, aš jau apie tai šnekėjau, kad reiškia, nu, buvo manyta, kad iš tikro nėra visiškai aišku, ar kaip tik per sodrą, per nu, atskaitimus nudirbančių atlyginimo gali būti aprūpintas didesnis pensininkas. Gali būti didesnės pensijos, ar vis dėlto investicinė veikla gali duoti tam tikros naudos. Ir jeigu imt labai ilgalaikės perspektyvas, tai na, visumoje lyg ir taip išeina, kad labai ilgalaikė dešimtmečių perspektyvoje, kad kaupiamos lėšos, jos šiek tiek didesnį augimą, ne taip smarkiai, bet šiek tiek didesnį augimą gali. Ne, tai gal gali, aš pasakysiu gerai, bet lyg ir didesnį augimą gali užtikrinti negu darbo užmokesčio augimas, nes sodros, va tas einamasis pensijas maitina darbo užmokestis. Iš esmės, jos yra visiškai susietos su dirbančių skaičiumi ir jų darbo užmokesčiu. Vat, kaupiamąją sistemą yra maitinama šiek tiek kitaip. Tai vat, lyg ir, taip sakant, ilgalaikė labai perspektyvai, ir, na, tai buvo įsivaizduojama, kad šiek tiek daugiau. Bet to buvo labai stipri tendencija visuomenėje tuo metu. Ir jeigu pakelsi tuo metu, taip pat ir žiniasklaida, ir čia pat, kur mes esam, irgi kiek buvo visokių šauksmų, ir taip toliau, ir valdžia buvo atakuojama, juodai atakuojama, kad oi, kodėl nėra, visas pasaulis turi, va, lenkai tenai turi tiek, vengrai tiek, mes tarp kitko žymiai kubliau padarėm, negu lenkai ir vengrai ir gerai padarėm. Ir taip toliau, va, Lietuva nedaro, Lietuva atsilikusi, pensininkai liks be ateities ir taip toliau, taip toliau. Dar, bet ne šito, presingas, ne apie jūs ir sakau, bet presingas buvo didžiulis ir vis tiek, Seimas ir vyriausybė, na, jie tam presingui gali pasiduoti. Tačiau grįžkim prie reikalo esmės. Iš tikro, mąstysena tai buvo tokia, kad, na, nėra, taip sakant, kategoriškai įrodyta, kad ilgalaikiai perspektyvai tas geresnis arba tas geresnis. Jeigu dabar staiga atsigautų tas visos ekonomikos, čia toks stebuklas būtų ir pradėtų. Tai būtų stebuklas. Būtų stebuklas, stebuklas, prasidėtų didžiulis augimas, mes čia susirinktumėm ir diskutuotumėm, kodėl taip mažai nukreipiama į pensijų fondus. Taigi, fondai tokį augimą užtikrino, o sodra viskas suėda. Stebuklo gal nebus, gal nebus, mes tada irgi tada galvojom, kad tokio stebuklo, kad šitokia recesija neatsitiks, o atsitiko ir taip toliau. Žodžiu, ateitis yra unpredictable, kaip sako angliškai, netaip lengvai prognozuojama. Tai vat, aš dar čia norėčiau vis dėlto pabrėžti, kad pirma, aš vis dėlto, na, nelaikyčiau čia žmonių pinigų privatizavimo, tai kas yra, nes tai nėra atiduoti pinigai, taip sakant, valdytojams jų nuosavybė. Tai yra, taip sakant, tų pensijų fondų dalyvių nuosavybė, kuri yra patikėjimo teisę valdymo fondą. Čia jūs mane užginčysit, bet aš noriu pabrėžti va šitą tokį faktą noriu pabrėžti, kad įstatymiškai tai yra pačių žmonių nuosavybė, tik tai, na, tokiu būdu patikėta tvarkyti kitų. Galima čia, aišku, tą dalyką ginčyti, bet, na, visai. Dabar dėl rizikingumo pensijų fondų ir sodros. Kai ištiko ta štai recesija, tai nukentėjo tiek. Sodra nukentėjo dar vieną mechanizmą, nes sumažėjo pačių darbo užmokesčiai, daugelis neteko darbo, ir sodra neteko pajamų, ir pensijas teko mažinti. Nukentėjo ir fondai, jų tą aktyvų vertė taip pat nukentėjo. Todėl rizikingumas vis dėlto yra abejose sistemose, tik tai jis yra tikrai smarkiai kitoks. Ir štai lyg ir manyta, kad diversifikuoti tarp dviejų rizikingumų yra geriau, bet to laisva valia. Ir kas tikrai turėtų būti žmonėms išaiškintos galimus rizikos, tai va čia yra bėda, kad daugelis visiškai neapgalvotai pasirinko tą dalyvavimą. Pavyzdžiui, aš nedalyvauju pensijų fonduose, žinau, kai kurie priešininkai tos reformos, jie patys dalyvauja pensijų fondų
sistemų ir panašiai, nu, čia visai yra, bet iš tikro žmonių informuotumas apie pensijų fondus tikrai turėjo būti didesnis ir visą laiką jisai turėjo būti. Kas turėjo informuoti? Nu, čia daug klausimas iškirgo, man tai Povilas, jeigu tai klausimas, tai gal pirmiausia yra Vladimirui. Ponas Teodorai, jūs sakot, kad tai pinigai tų žmonių. Kokių žmonių? Aš sakau, kad sodvai yra visų žmonių produktų Lietuvoje pagamintojų vartotojų pinigai. Mes mokam. O ne tie, kurie dirba, ne tik tie, kurie dirba darbo užmokesčių gauna. Ar jūs sutinkat, kad tai yra visų žmonių pinigai mokomi per kainas? Ir čia yra iš tikrųjų Kęstutis teisus. Tų pinigų pagrobimas. Jis pasakė vagystė, aš sakau, pagrobimas. Bet remiantis įstatymu šio zakonu. Sodron patenkantis pinigai tai yra pirmiausia nu, dalies darbo užmokesčio atskaitimai mokama darbdavio ir paties dirbančiojo ten iš problemo, jeigu tiesiogiai žiūrėsim, tai ne, aišku, ne tiesiogiai visai atsispindi to darbo užmokesčio darbuotojas nemato jis už elektrą moka tik tai, ką gauna ir paskui sumoka o to darbo užmokesčio nemato. Darbdavys moka ne savo pinigus. Sutinkat? Darbdaviui tai yra vis tiek darbo užmokesčio. Nesvarbu, čia yra savikainos kalkuliacijos. Galime išplėsti, yra nacionalinio produkto dalis. Ir viskas, ir važiuoja. Bet supraskim, žmonių kalba kalbėkim, kad tai yra visų žmonių mokami pinigai. Ir pensininkas, aš moko tą dalį, kuri eina privačius fondus. Mūsų profesoriai Šalnoriai ir šis ir profesorius Lazutka. Jis išaiškino paprastą tiesą. Pensijų fondai gavę sodros pinigus, kurių dalis yra skolinta už 9 ar 8%, investuoja į vyriausybės vertybinius popierius už 4,5%. Monkės biznis. Bet šito niekas nemato. Pas mus nėra ekonomistų valdžioje, kuri bandėtų matyti visumą visų pinigų srautų. Ir tai nepatogu matyti. Tai neįdomu. Gerai, gerbėjus ponai, bet šiek tiek, kadangi papildys irgi klausimą, nes matau, man tiesiog tokia mintis kilo. Vat visą laiką mes kalbam, jeigu valstybėje pagerėtų šitas ten finansinė padėtis, kai tokia gerbėjus vidurės stebūnas atsitiktų. Tai aš dabar žiūriu tuos globalinius procesus, pavyzdžiui, jeigu šiandien mes esam 3 tūkstančius kiekvienas lietuvis skolingis, o vaikai 30 tūkstančių. Ir tokios tendencijos, kad Europa gyvena ne pagal pajamas, o iš tolintų pinigų. Ir toks įspūdis, kad kažkada tai bus tie pinigai paimti, nu niekur nesidėti. Aš vat prognozijos paimtos skolos nurašytos. Tai gal mums, kad pagerinti vat visą tą savo patį, kaip tik reikia labai skolintis. Ir ne taip, kad testai neturi skolintų, mes ten mažai pasiskolintų. Skolintis, jis mums tas skolas nurašys, o pensijos tuo metu mes padidinti galėsim. Čia, žinau, čia Rolando Polausko idėja. Taip, tai susilau, kaip tik norėjau, šiandien būtų pausti. Bet čia yra tas pats kazino, kuriame jau esam. Reiškia, čia tik kita forma. Reiškia, rizikuojam, gal nereiks. Bet, žiūrėkit, aš truputį kitaip galiu pasukti. Sakysim, mūsų lietuviškas privatus pensijų fondas prisipirko graikiškų obligacijų. Kad būtų dar iškiau. Ir, sakysim, Graikija vyksta defaultas. Jie pradeda jau nebegražinti. Kitaip sakant, tu arba visai negražins už obligacijas pinigų, arba po kurio laiko ten, po 10 metų, galų gale vis tiek jų vertė obligacija bus žemesnė. Taip? Ir iš karto ta pensija tavo, kuri turi ateiti iš privataus pensijų fondo, bus tam trečdaliu ar pusę mažesnė. Aš noriu pratesti mintį, kurią pasakė kolega Daukšys. Reiškia, mums netiesa aiškina, tiesiog nebuvo galimybės tuo metu išbėgti į gatvę ir pasakyti, matosi neteisybė yra, kai sako, kad paimsim iš sodros pinigus ir paskatinsim Lietuvos ekonomikos augimą ir kad pensijos tikrai didės, buvo propaganda, milžiniška propaganda. Aš gal vieną epizodą iš tos propagandos kopiniai, grubiai, ateina į mano katedrą tas propagandistas, kuris verbuoja būsimus pensininkus. Ir jis mane taip spaudė, ir aš jam vis taip, visgi ekonomika baigės. Galų gale jis metė tokį, reiškia, argumentą. Tai jūs nenorit
vokiško dydžio pensijos. Aš tada jau neatlaikiau, atidariau duris, parodžiau lentelę, kad čia parašyta ekonomikos katedra. Nu, kai man aiškina, kad jeigu aš įstosiu, įeisiu į privatų pensijų fondą, mano būsimoji pensija bus vokiško dydžio, nu, žinot, jau tiesiog nu, sveikatos nebėra klausyti. Tai buvo toks spaudimas ir dalyvavo praktiškai didžioji elito dalis. Deja ir akademinio. Ir politinio, ir akademinio. Kai pažiūrėjau į sąrašą, kam tai pinigai nuėjo, tai suprantama, iš kur pinigų buvo reklamų. Aš laikau, kad galbūt tie žmonės negali būti nubausti kitų būdų, bet sakysim, jeigu kaip Ameriko vienu metu po finansų krizės iškabino portretus, kalčiausių dėl finansinės krizės žmonių ten sąrašas, 10 žmonių tam. Dabar, Vladimirai, jūs keli traką, bet jeigu su tam tikrų klausimų ir jūsų pasisakymą dar norėčiau, kad žiūrėkite, kalbam apie tą propagandą. Nu, aš kaip dirbęs saugumo komitete, galbūt sugadinti tokį masimą, visada išnėdu, iš kur tie pinigai ir kam tas buvo naudinga. Antras dalykas, kad liečia propaganda, nu, aš turiu lygiai mamą pensininkę, kuri, jeigu jai reikėtų rinktis, aš nežinau, kokia turi būti informacija ir kiek jinai turi būti apsiskaičius sekti įstatymus, kuriuo jie realiai nu, negali eilinis pensininkas žinot pasirinkimų. O vat tavo vadinama propaganda ir tas spaudimas vienai par kitai pasirinkimui, jisai tiem žmonėm yra pakankamai miglotai išaiškinamas arba tam tikrom rožiniam spalvom, apie ką profesorius minėjo. Kai iš kur vat, tos lėšos atsiranda padaryti per žiniasklaidą spaudimą padaryti, vadas reklamą. Aš turiu skaičių iš Lenkijos, iš Lietuvos neturiu. Lenkai, kažkur tarptautinė spaudoje radau, reiškia, kai Lenkai iš tikrųjų padarė grubesnę reformą ir propagandai buvo išleista 10 milijonų dolerių. Bet aišku, kad tie doleriai atsipirks su kaupu, kadangi eina Lenkija didelė valstybė, eina milijardinės sumos. Jeigu, pavyzdžiui, dabar vengrai nacionalizavo tą antrąją pakopą, tai buvo jie sukaupė 10 milijardų eurų. Tai tik per keletą metų. Jie nacionalizavo apie jį. Teisingai padarė. Tai 10 milijardų ir 10 milijonų propagandai čia yra. Gerai, pasitikė. Dabar jūsų žodis, jie nacionalizavo, aš taip priėjau. Vaik matų savo. Ir kur, prie ko privedė vis tik tai valstybė ėmė, padarė sprendimus ir nacionalizavo. Tai, ką jie nacionalizavo, tai tiesiog na, perkelė iš bankų sąskaitų žmonių pinigus į, reiškia, socialinio draudimo sistemą tuos pinigus, sumažino bankinės arba fondinės sistemos įsipareigojimus būsimiems žmonėms ir padidino, reiškia, tos einamojo finansavimo, jų sodros. Reiškia įsipareigojimus žmonėms, tai yra perkelė iš vienos vietos į kitą. Jie nacionalizavo, nors tai dar čia nėra taip, kad paėmė ir va, tą buožę paėmė iš buožino. Tai buvo ten žmonių pinigai, dabar tie žmonių pinigai, na, kitokio mechanizmo. Jie yra einamojo finansavimo sistema. Bet jau, aš labai paprastai paklausiu ūkiškai. Jeigu jie pamatė, kad eina neteisingų kelių ir padarė išvadas, tai kodėl mes ten būtent va, iš jų klaidų nepasimokom, bet patys turim atsidurti kažkokiai nuliniai situacijai, kada jau neturėsim ką daryti. Tai paimsim tokius pačius. Aš tiesą sakant, na, nežinau, ar neteisingų kelių žmonių, mėginkim iš tikrųjų klausti, kaip jie įsivaizduoja, ar jie vis dėlto mano, kad dalis pensinių įsipareigojimų turi eiti per funduojamą sistemą. Čia toks amžinas hamletiškas klausimas, kuris nesikirpa. Atsakymas paprastas. To fund or not to fund, reiškia, būti ar nebūti. Tai iš tikro, galbūt žmonės patys įsivaizduoja, kad vis dėlto dalimi tos įmokos jie norėtų eiti per kaupiamą. Aš vis tik vieną sakymą paskaičiau. Nežinau. Jeigu žmonės taptų, kad nuspręstų, kad yra taip, tai tada... Nu, tas žmonės po to, kaip su bankais vadinyko, kada bankai nustojo skolinti, o pradėjo paskolų gražinimų užsiminėti, žmonės neina daugiau į bankus. Bankai liūdnoj. Gerai, Vladimirai, bet čia profesorius, kaip tik turi eilį ir tada kesučiai. Mano vieno sakinio replika. Reiškia, nieks nepasisako už privatų kaupimą, jeigu žmogus pats apsisprendžia. Bet ne dezinformacijos sąlygom. Aš nesu prieš. Žmogus, jeigu turi pinigų, nori investuoti, jis gali laikyti indėlį, gali eiti į privatų pensijų fondą, čia yra jo privatus sprendimas. Ir tikrųjų laisvoji visuomenė neturėtume mes trukdyti. Kas kita, kai paimami viešieji pinigai, kurie jau yra viešuosiuose finansuose,
ir perkeliami privačius pensijų fondus, ir dėl to biudžeto deficitas didėja, nes dalį sumos reikia kompensuoti iš kitų mokesčių. Tai čia iš tikrųjų, aš jau nežinau, koks jau nemokės biznis, o biznis aš jau iškėjimas. Kadangi, reiškia, mes kaip mokesčių mokėtojai turim kompensuoti tai, kad sodra neteko tam tikros pinigų sumos. Dar baisiau, kad iki šiol pensininkai nesuvokia, kad jų pensijos galėtų būti didesnės, jeigu ne antroji pensijų pakopa. Tai kaip paimti, mūsų pinigai paimti. Jeigu ne antroji pensijų pakopa, aš nežinau, kur pensininkų organizacijos. Nu, aš esu čia pavyzdys. Labai profesorius Gygis teisingai pasakė. Jeigu žmogus pats asmeniškai nori investuoti, prašau, aš dar nemačiau nei vieno pasyvaus investuotojo, kuris būtų iš to investavimo išlošti. Išlošia visą laiką tie, kurie jų pinigų surinka ir tais pinigai žaisdami uždirba savo dar didesnius pinigus. O tas, kuris pasidėjo, ta prasme, žaidžia su akcijom pats nedirbdamas, ką nors patikė, tai tam daugiausia, tas uždirba, kuris to akcijom nedirba jau. Tai dabar jūs man pasakykit žmonėm paprastas klausimas. Ar labai žmonėm rūpi, kas tam, pavyzdžiui, už Nemenčinės ar 10 hektarų žemės statysis fabrikėlį? Nu, praktiškai Lietuvos žmonėm nelabai rūpi. Bet jeigu tu paskaigimą žmogų asmeniškai paklausi, ar tu leistum, kad ar iš tavęs atimtų arą žemės tavo sklypo, tada iš karto atsirastų daugelis prieštaravimų. Tai čia lygiai tas pavyzdžiui su pensijų pavyzdžiui padaryti. Jis tiek valstybė tuos pinigus surinks. Ar jis surinks? Kaip jinai paskirsto, žmonėmis bus kumnyk įdomu, jam būtų alga nepadidėjo, jam šitą dalykį nepasidarė. Tad valstybė paėmė ir nusprendė, mes žmonių pinigų surinko, ir vietoj to, kad juos išleistumėm į nu, viešą naudojimą ir viešiems reikalams, mes dalį jų paskiriam privatiems interesams kažkokiems. Ir sakom, kad čia žmogus net kitas net nežino, kur tie pinigai yra. Jau išmiršo, kad bus aštis kokius nors pamatys. Tai, ir dar be to dar valstybė neprižiūrėjo. Tai galų gale, jeigu paimtus pinigus, iš visų kišenės paimtus ir išleidė į privačią apyvartą, tai ten buvo geras prižiūrė, kai ten uždirba ar ko neuždirba, nei kapeiko šitos kontrolės nebuvo. Ir nieks žiūrė, ir šiandien dabar stiko tai, kad iš tikrųjų atsigaus rink, nugrįž į tą pačią padėtį, kiek sumokėta. Bet iki tikslas tai buvo gražus, kad Daras Madaskas sako, kad prisikauptų daugiau. O tas prisikauptumas daugiau, tai jau sunėti impresijos visą suvalgyti. Tai gerbiami kolegos, iš tikrųjų Vengrai padarė labai teisingą žingsnį, jie galų galia paėmė tuos pinigus ir perkelė į savo valstybinę įstaigą, kurie bus prie žmonės atsakingai, ten galų galia žmonės galės pradžios atsakingas priklausos. O dabar iš ko atsakingas priklausos? Tam to pinigai dėlbėgo, kas toliau? Kas atsakingas? Kas šiandien? Ministras atsakingas, Seimas atsakingas, premjeras atsakingas, bankas atsakingas, niekas atsakingas už pinigus. Žmonių pinigai, o iš jūs niekas atsakingas. Aš prognozuoju ką? Kad jeigu bus dar viena finansinė krizė ir finansų rinkos vėl kris į žemumas ir tikrai žmonės negaus pensijų ir dėl to, kad yra antroji pakopa, jie ateis ne prie pensijų fondo, jie ateis prie Seimo, jie ateis prie vyriausybės. Reiškia, nauda praktiškai, pagrindinė nauda yra ne individu, kolega, ne individam, jie rizikuoja gauti mažesnę pensiją. Pagrindinė nauda pensijų fondamai. Jie beveik nieko nerizikuoja. Jie nieko nepralošia. Bet kuriuo atveju jie nieko nepralošia, kadangi jie dikai gauna. Jie dikai gauna, tai jie nieko savo nepralošia. Pralošia iš dalies individas ir pralošia valstybė, prie kurios susirinkus, sakysim, 50 tūkstančių žmonių, vyriausybė turės galvoti, ką dabar daryti. Kita vyriausybė. Kita be abejo vyriausybė. Ne ta, kuris sugalvoja šitą reformą. Aš noriu, paminėjau žodį, paprognozuokim. Aš šiek tiek taip, paprognozuokim tos pensijų reformos, kuri vadinasi pensijų reforma, aš ją pavadinau avantiūrą, seka toliau. Reiškia, dabar 11 metais bus atstatytos senos pensijos. Tam solidi pinigų suma iš biudžeto bus mostelta, aišku, paskolinta, biudžetas braška, taip pat, kaip ir braškiai iki šiol, o po to, taip kaip būtų pensininkai bus prieš rinkimus pamaloninti ir nupirkti, vadinkim tai tiesiai šviesiai, o po to, 11 metų pabaigoje arba 12 metų, bus įvesti avinai, aviai,
Ir ten jau pensijos tos padidintos bus mokamos likutinių principų. Tai yra, ką turim, tą ir daugam. Reiškia, tada pensiją turėsi lavinais gražią, o jos vertė bus 6, 7 galbūt centų. Štai kas daroma. Ir apie tai nekalbama žmonėms. Man keista prezidentės, atsiprašau, už tokio vardo paminėjimo poziciją. Atstatyti pensijas. Dar daugiau buvo reikalaujama kompensuoti prarastas pensijas. Nekalbant apie, nekalbant apie šaltinius. Nekalbant. Pažiūrėkit sodros raportus, ataskaitas, vertybinių popierių komisijos, finansų ministerijos. Visi kalba apie planų įmokų vykdymą, apie deficitų sumažėjimą palyginti su planuojimu ir nieks nekalba apie dinamiką. Ir siunčia mane visi į statistikos departamentą. O ten yra dvi bjaurios, ir suprašau, lentelės, antrai 25, kur yra valdžios sektoriaus deficitų duomenys. O jie baisus. 8 metais beveik 10% valdžios viso sektoriaus išlaidos viršėja pajamas, tikrasis pajamas. Ne valdžios, o viešojo. Čia valdžio, vadinasi valdžios sektoriaus. Negalima, niekur pasaulyje nevadina. Taip vadina viešuoju. Ir čia, specialiai, kad valdžia, kadangi nekenčiama, tai čia jos sektoriaus. Eurostatas taip padiktavo. Tai įsivaizduokite, 8 metais valdžios sektoriaus arba viešojo sektoriaus deficitas pas mus beveik 10%, 9-ais 20 beveik 7% visi metai, 10-ais 21%, o šių metų duomenys tik pirmo ketvirčio 24%. Mes deficitas išlaidos viršė pajamas, mes Mes ketvirtadalį esam išlaikytini. Mes esam bankrotas. Mes jį uždaikstum. Kubilius džiaugiasi gerbiamas premjeras pagal pareigas. Pristatydamas sodrafo reformą, sako, kad mūsų biudžetas bus valdomas, sodros sistema valdomas. Mes pasiskolinsim pigiau daugiau ir gyvensim geriau. Nu, absurdo teatras, kitaip nepavadinsim. Nu, kur ekonomistai? Kur mūsų Lietuvos ekonomistai? Dėl išgražinimų norėčiau pasakyti, čia yra labai svarbi tema ir iš tikrųjų tos dabar tokios diskusijos, vėl sakau, fonduoti, nefonduoti, fondai, nefondai, užgožia kai kurios artimus dalykus ir vykti tokią net ir uždangą padengti labai svarbiom temam, kuris jūs čia dabar patėlė. Iš tikrųjų tas gražinimas. Vestybinio socialinio draudimo pensijų įstatymė, socialinio draudimo įstatymė yra pasakyta, kad jeigu sodra trūksta lėšų, tai valstybė duoda jas lėšas, arba ten didina įmokų tarifus, taip toliau, kad duoda lėšas, o neskolina. Jeigu 7 milijardai, kurie dabar sodrai skaitosi paskolinti ir dar paskolinti, atsiprašau, su palūkama. Jeigu tuos 7 milijardus iš manęs, kaip ir būsimo pensininko, pradės išskaityti, o jeigu dar konstitucinis teismas minimasis priteis, kad reikia gražinti pensijų fondams, kas jiems nesumokėta, nes toks buvo įstatymas, ir tokia buvo tvarka. Vat, ir čia dar ne viskas, dar visokių gražinimų, dar yra nebaigtų gražinimų už tą laikotarpį ir taip toliau. Tai jeigu taip, tai aš, kaip būsimas pensininkas, pensijos visiškai neturėsiu. Todėl aš manau, kad dabar net už visą tą fondą, net tą fondą, reiškia, klausimą yra kur kas svarbesnis klausimas vieną kartą, pripažinti šitos 7 milijardus valstybės skola ir, na, visi bendrom jėgom tą skolą, gan ir kitaip visą valstybę turės padengti. Aš turiu dėl. Dabar paimti ir išieškoti šitos 7 milijardus iš būsimų pensininkų, tai yra, va, čia tai tikrai būtų susikaltimas, nes tokiu atveju mes tą darytume. Aš turiu stesinys. Profesorių, jūs kitą, ar kiek jūs nušėjote? Aš prie tų 7, aš turiu dar 4 milijardus čia. 4 milijardus, kuri neteisė, tai antikonstituciškai. Taip. Jeigu man įrodys, aš paklūsiu, aš žmogus, kuris paiso įstatymą. Bet mano supratimu, antikonstituciškai 4 milijardai paimti iš viešųjų finansų, jie turi būti gražinti į sodrą, iš 7 liks 3. Teisingai. Tokie siūlymai jau buvo. Taip, bet tiek 4 milijardai, nu, tuo ta dalimi sumažės įsipareigojimai būsimiesiams pensininkams iš fondų ir ta dalimi 4 milijardais padidės įsipareigojimai sodros.
Bet nu, labiau dabartiniam pensininkam nebūsimiem. Tai yra tam tikras perkelimas iš būsimųjų kartų į dabartinės kartas įvyks. Gal taip ir reikia, nes dabartinės pensijos yra mažos, bet prognozuojama ir skaičiuojama apie būsimąsias. Todėl 4 milijardų perkelimas čia bus tik tai, nu, taip sakant,